BetSafe lažybos. Prisiminimai tokie, kad visos skirtingos rungtynės buvo. Pirmas rungtynės palaimėjome 2-0. Prisiminimai, aišku, kad turėjom pirmam kelniai labai gerą progą, jos neišnaudojom ir vėliau paleidom 2 įvačius pirmam kelniai. Antros rungtynės tokios, kad mes buvom besivėjančių vaidmenyje ir pavyko iškovoti tašką. Lygiasias, abu įvačiai buvo pelnyti po 11 metrų baudinių. O trečias varžybos man įsiminė kaip pačios skaudžiausios lygiosios mano karjeroje. Tikrai 2-0 turėjome persvarą ir praleisti 2 įvarčiai rungtynių pabaigoje tikrai labai buvo skaudu ir tos rungtynės, tos lygiosios tikrai pradom 2 taškus, negu iškovojame vieną. Jeigu žiūrėt tik į rezultatą, tai galima galvoti, kad jinai yra mums paranki, bet jeigu prisimint patį turinį rungtynių, tai tikrai buvo labai sunku, su jais tikrai labai yra sunku žaisti, jie yra labai techniški. Ir jeigu lyginant su tais pačiais škotais, tai jie žaidžia kitokį futbolą. Tai jie daugiau valdo kamuolį, daugiau to vadinamo possessiono pas juos, su jais yra sunkiau ir vėlgi žiūrint į rezultatą, tai tikiuosi, kad ir šį kartą mums pavyks su jais gerai sužaisti ir pasieksim teigiamą rezultatą. Išskirčiau slovenus gal individualių meistriškumų. Jie turi žaidėjus, kurie individualiai labai yra stiprus, o tarkim, Škotijos rinktinė yra stipri kaip komanda. Ir aišku, Slovenijos rinktinė yra ne tokia, kaip pasakyti, fiziškai stipri, bet jie labiau yra techniški. Tai prieš tokias komandas, aš manau, kad mums yra sunkiau žaisti. Na, matėme, kad nėra nepramušamas vartininkas, tą įrodė Fedoras Černychas ir Vykintas Slivka, puikiai, kad tai yra vartininkas, kuris turi ir savo silpnų vietų ir tikrai galima jam pelnyti įvarčius, jeigu tik tai žaistume savo žaidimą. Aš norėčiau dar išskirti dar kelias žaidėjus, tai Kevinas Kamplas, kuris tikrai žaidėjas, kurio pilna visur aikštėje ir savo individualių meistriškumų gali nulemti ir rungtynių baigti. Taip pat žaidėjas, kuris man įsiminė, buvo Iličič. Namie, kai žaidėm, kai 2-2 sužaidėm, jis išėjo antram kelniui, tikrai įnešė gyvumo. Žaidėjas, kuris imasi ant savęs atsakomybę, kuris nori nulemti rungtynių eigą ir tikrai labai individualiai stiprus žaidėjas ir reikia jam skirti papildomą dėmesį. Slovėnijos, aišku, rinktinė yra ta, kuri, jeigu tu skirsi kažkuriem žaidėjam papildomą dėmesį, kiti žaidėjai atsiskleis, tai tikrai labai stipri rinktinė. Na, prisimenu, kad stadionas tikrai buvo labai jaukus, gera žolė, kaip ir tos sąlygos yra tikrai geros, bet vėlgi mes žaidžiam išvyko ir jaučiasi Slovėnijos ir galių tas palaikymas, bet tos sąlygos tikrai sudarytos, kad žais futbolą ir manau, mums tai yra irgi yra nauda, tokios mes tiek, kai žaidi svečiuose, jis ir gali palaiko ne tavo komandą, bet irgi yra čia savotiška motyvacija, nes norisi nutildyti stadioną, norisi kažką padaryti tokio, kad būtų tyla stadionė. Slovėnijos, kad stengiasi kontroliuoti kamuolį, nemuša kamuolio bet kur, stengiasi kontroliuoti per trumpus perdavimus individualiai stiprų žaidėjai ir kaip paskui žaidėjai keičiasi vietomis, jų pilna visur ir bando sudaryti persvarą taštose tiek viduryje ir tuo jie ir pavojingi. Jeigu praeitais metais mes užėmėme 7 vietą, tai valdžia visi buvo tikrai labai nepatenkinti. Ir šiais metais tikslas buvo pakilti aukščiau, aišku. Ir jeigu pradžioj dar galėjom pakovoti dėl pirmų vietų, tai sezonai pusėjant, dabar esam 5 vietoj ir pakovojam pagrindę dėl 4 vietos, kad patekti Europos lygos atrankinės. Ir yra neblogi šansai, kaip tik sekančios rungtynės su komanda, kuri yra 4 vietoje. Vasarą įvyko šiokie tokie pasikeitimai. Šią vasarą šį žaidėjo atėjo nauji, bet čia Kazachstane dažnai tai būna, kad kas pusę metų keičiasi komandos brandolys. Atėjo naujas treneris, atėjo nauja valdžia, tai sakykime, nuo vasaros kaip ir naujas lapas toks gavus. Ir tie pasikeitimai tik į naudą išėjo, nes pradėjom rinkti taškus, pradėjom geriau žaisti. Atsirado gal kaip antras kvėpavimas toks. Ir siekiam savo tikslo, bandysim kabintis į 4 vietą ir manau, mums tai pavyks. Nes sugrįžimas toks, kad jeigu praeitais metais kovojame dėl čempionų titulo pusę sezono, vėliau iškovojame bronzą, tai šiais metais viskas apsivertė aukštyn kojom, atėjau į komandą, kuri kovoja dėl išlikimo.
aišku, irgi skirtingi tikslai, bet tuo ir gerai, kad kiekvienos rungtynės yra labai svarbios, kiekvienas taškas turi labai aukštą vertę ir žaidžiu visose varžybose, kuriuose galiu ir kaip pasakyt, tas džiugina, kad treneris labai pasitikė, esu labai reikalingas ir stengiuosi įrodyti savo vertę ir padėti kiek įmanoma labiau komandai. Na, treneris, kaip pasakyt, turi tikrai didelę rolę man, jisai rodo didelį pasitikėjimą ir nori, kad vadovaučiau gynybos linijai visai ir padėčiau komandai nepraleisti įvarčių, tai tą ir stengiuosi daryti. Kaip man apdovanojimas tada, kai mes nepraleidžiam įvarčių, bet komanda nauja, reikia dar susižaidimo laiko. Kai atėjau, komanda buvo pusiau pasikeitusi, susisudėties naujų žaidėjų, tai irgi dabar tokioje stadijoje, kad susižaidimas tikrai nėra aukščiausiame lygyje, bet sezonas į pabaigą ir nėra kur trauktis ir darome tai, kas įmanoma. Na, praeitais metais gyvenau Pavlodare, tai kaip nebuvo didelis labai miestas, bet nebuvo ir to tokio didmiesčio gyvenimo, buvo ramus, jaukus miestas, buvo kur išeit, į parkus pasivaikščiot. O šiais metais gyvenu sostinėje didžiąją laiko dalį, nes komanda bazuojasi šiuo metu Astanoje. Tai, na, didmiestis, kaip pasakyt, viskas ko reikia yra, nieko netrūksta ir, kaip pasakyt, tas gyvenimas kaip sostinėje. Ir galiu pasakyti tai, kad Astana labai skiriasi nuo Astana, Almatai, du miestai, kurie labai skiriasi nuo kitų Kazachstano miestų. Jeigu Astanoje, Almatoje viską rasi, ko tau reikia, didmiestis, gyvenimas verda, tai tuose mažesniuose miestuose jau, kaip pasakytas, laikas ten toks atrodo, kad nusikeliu truputį į praeitį. Kaip pasakyt, nėra tų naujausių technologijų, toks, kaip pasakyt, netoks gyvenimo tempas ten lėtesnis ir ta gyvenimo kokybė yra šiek tiek prastesnė. Tikrai įdomus, žmonės renkasi stadionus. Yra miestai, kur užpildo pilnas tribūnas, kur žmonės tikrai eina, serga, palaiko komandas. Bet vėlgi, ne visos komandos turi gal tas sąlygas, tos stadionus tokius didelius, kad visi tiltų. Bet žmonės ten myli futbolą, tikrai serga, tikrai palaiko. Galiu pasakyti, kad Lietuvoje tikrai yra aukštesnio lygio teisėjavimas. Ten turi šalis, kuri turi savų problemų. Tas teisėjavimas neina į priekį taip, kaip norėtųsi. Tikrai palyginus, kaip pasakyti, Lietuvos teisėjavimą ir Kazachstano, galiu pasakyti, kad Lietuvos teisėjavimas yra tikrai aukštesnio lygio.